Visų pirma, norėčiau pasveikyti vyrus su tuo entuziazmu, kuriuo žaidėm šiandien, tom pastangom, kurias įdėjom ir, kaip jau minėjau, prieš perėtas rungtynės, kas mane džiugino netgi su Šiauliais, nors turėjom, sakykime, įtemptas rungtynės, visas rungtynės, bet leidom įmesti 63 taškus ir šiandieną mes leidom įmesti tik 60 taškų, kadangi mes nusistatė savo tokią normą ir šitas mane labiausiai džiugina ir automatiškai neblogai atrodėm polime, su idėja, su geru žaidimo išplėtimu, su gerais pasais. Vienu žodžiu, netikėtai lengvai susiklošti šios rungtynės. Mes žinom, koks Bištonas yra pavojingas, bet vis tiek mums pavyko šiandien ir džiaugiuosi, sveikinu vyrus už didelį indėlį į pergalę.